atėjo pavasaris ir ateina laikas ūkininkam laistyti srutas. Ir vienas toks iš didesnių iššūkių yra, kaip teisingai ir naudingai išlaistyti srutas. Tai vienas iš tų dalykų, kas atsitinka laistant srutas, tai pasiskleidžia kvapai, jų yra problema ir žmonės kartais tokį neigiamą poveikį patiria. Antras dalykas, su srutomis jas išlaisčius netinkamai arba nepanaudojus tam tikrų technologijų, labai daug išgaruoja azoto, kuris irgi turi neigiamą poveikį aplinkai. Per kalendorinius metus į dirvą patenkančio azoto kiekis, trešiant mėšlus srutomis ir ganant gyvulius, negali viršyti 170 kg hektarui. Draudžiama mėšlą ar srutą skleisti nuo lapkričio 15 iki balandžio 1 dienos, išskyrus atvejus, kai Žemės ūkio ministro ir aplinkos ministro atskirame įsakyme, atsižvelgiant į konkrečias pavasario ar rudens hidrometeorologinės sąlygas, nustatyta kitaip. Visais atvejais draudžiama mėšlą ir srutą skleisti ant išalusios, įmirkusios ir apsnigtos žemės. Lietuvoje laistant srutas ūkininkai naudoja dabar iki šiol tokias paprastesnės technologijas, tai pirmiausia, tai laistant žarnomis, tai laistant ant paviršiaus žemės. Antra yra pažangesnė technologija, naudojama tai srutas įterpiant į žemę specialiais padargais, bet vėlgi atsiranda tokių dalykų, kad įterpiant įrangą su įterpimu yra brangesnė, padidėja kūro sąnaudos įterpiant srutas. Mūsų gyvulininkystės institutas yra išbandęs naują technologiją, srutų rūgštinimo technologiją. Į srutas įdedam koncentruotą sieros rūgštį, įvedam ir srutų pH, jeigu paimsim kiaulių nuo 6,8, tai sumažinam iki 5,5 žemiau ir tokiu būdu sumažinam azoto garavimą ir sumažinama kvapų emisija. Ką tai reiškia? Reiškia, kad neįtirpdami, o laistydami srutas ant žemės paviršiaus, apie 50% sumažinam kvapus ir tas yra labai gerai, kai ūkininkai laisto srutas šalia gyvenviečių, netgi šalia miesto teritorijų, apgyvendintų teritorijų, tai 50% kvapų sumažinimas, mes skaitome, kad labai didelis pasiekimas. O antras būtų didelis teigiamas dalykas šios technologijos, tai yra tai, kad apie 50% mes išsaugom azoto. Reiškia, jeigu mes išlaistom srutas žemės paviršyje be parūkštinimo, tai per 2-3 valandas apie 30-40% azoto išgaruoja dujinio, o šią technologiją jis yra sieros rūgštim surišamas ir tuo pačiu jisai pasilieka žemės paviršyje, augalai po to gali jį pilnai pasisavinti ir taip gauti didelę naudą ūkis. Mūsų tyrimuose buvo stebimas dirvožemio pakitimai. Svarbiausias rodiklis, kurį mes žiūrėjome rūgštinant srutas, tai dirvožemio pH. Tai mes nustatėme, kad tiek mineraliniam trašom trešiant, tiek parūkštintam srutam trešiant pH kinta panašiai labai. Faktiškai skirtumas labai mažas, būna tik tai 0,5% skirtumas tarp mineralinių trašų dirvožemio rūgštėjimas trešiant ir trešiant srutom. Rūgštinant srutas vis dėlto mes nededam didelių kiekių sieros rūgšties. Jeigu naudojama 28% sieros rūgštis, jos įdedama tik tai apie 2, nuo 2 iki 3 litrų į 1 kubinį metrą srutų. Tai irgi nėra tokie dideli sieros rūgšties kiekiai patenkantys į dirvožemį. Ir kaip stebėta yra, faktiškai neigiamos įtakos sieros rūgšties naudojimas parūkštinimui neturi dirvožemį. Jo rūgštingumas kinta ir jeigu kuo intensyviau naudosim dirvožemį, būtinas, kaip ir visam pasaulyje, kaip ir visos Europos šalyse, būtinas dirvožemio kalkinimas. Kas 5-4 metai būtina stebėti pH ir naudoti kalkės, kad kalkinimą, nes tokiu būdu mes irgi sumažinsim tą neigiamą poveikį dirvožemį. Ši mūsų technologija, galiu pasakyti, inovatyvi nauja technologija, yra naudota 5 kultūrose, tai kviečiai, miežiai,
avižos, pievos ir ganyklos ir kukurūzai. Didžiausia gavom tokį teigiamą skirtumą, tai padidėjimą derlingumą, tai kviečių. Tai buvo apie 13%, lyginant rūkšintos ir nerūkšintos rūtos, tai rūkšintosios rūtose buvo apie 13% daugiau derlingumas, taip pat buvo apie 12% didesnis ir baltymingumas pačio grūdo. Toliau įmant kitas kultūras, jeigu yra avižos, derlingumas padėjo 5%, ganyklos pripjauta žolės irgi apie 15% daugiau, ir ganyklų baltymingumas padidėjo iki 18%. Tai irgi labai geras rodiklis, nes kuo baltymingesnis pašaras, aišku, tuo jisai yra vertingesnis. Miežiuose pastebėjom apie 4% padidėjimą derlingumo, naudojant parūkštintas srutas. Baltymingumas padidėjo apie 12%. Kukurūzų masės išeiga iš hektaro irgi padidėjo vidutiniškai apie 14%. Tai, manau, duoda ne tik tai aplinkosauginę naudą, bet ir ekonominę ūkininkui, nes jisai įdėjęs ganėtinai mažą investiciją į sieros rūgštį, gauna tikrai nemažą ekonominį efektą. Asmuo trešintis mėšlų ir ar srutomis daugiau kaip 30 hektarų žemės ūkio naudmenų per kalendorinius metus privalo turėti reikalavimus atitinkantį tręšimo planą ir jį vykdyti. Tręšimo planai turi būti sudaryti kiekvienais metais prieš pradedant tręšti laukus mėšlų ar srutomis ir pateikti kontroliuojančiai institucijai paprašus. Kol kas Lietuvoje tik tai yra įsigijęs Lietuvos sveikatos mokslų universiteto gyvulininkystės institutas tą įrangą, tačiau gali naudoti dideli ūkiai, kurie gal turi nemažiau kokių 2000 hektarų ir daugiau, turėti technologiją mažesniem ūkiam, visgi patarčiau gal kooperuotis, jeigu įmanoma, o pas būtų geriausias variantas, kiek mes stebėjom tų technologijų naudojimą Europoje, tai yra paslaugų pirkimas, kai įmonė teikianti žemės ūkio paslaugos, įsigyja tą įrangą ir tiesiog teikia paslaugą ūkininkams, važiuoja iš vieno ūkio į kitą ir už tą atitinkamą mokestį tą paslaugą atlieka. Tai skaitoma ir paskaičiuota, kad yra pats efektyviausias yra tos įrangos naudojimas būtų. Kai yra įmonė, kuri teikia paslaugas. Kaip pagal mūsų tyrimus, tai kokiose kultūrose mes nustatėme, kad efektyviausia naudot technologiją šią. Pagal mūsų skaičiavimus labai ta technologija tinka pievom ir ganyklom, nes laistant pievas rūtomis mes jų labai sunkiai įtirpiam arba tiesiog negalim įtirpti. Ir bet kokiu atveju tas azotas išgaruoja. O ši technologija leidžia tiesiog ant paviršiaus paskleidžiant srutas, irgi saugot azotą ir gaut žymiai didesnį derlių. Mūsų technologija yra nupirkta su 12 metrų išlaistymo žarnom, tai kaip minėjau, jinai tinkamiausia pievom ir ganyklom. Tačiau jeigu naudotume plačiau grūdiniam kultūrom, turi būti išlaistymas ne mažesnis 24 metrai. Čia būtų vien dėl to, kad būtų kuo mažiau vėžių ir pravažiavimų. Tai ganyklom po nupjovimo tas nėra aktualu arba mažiau aktualu, tai grūdinėse kultūrose yra aktualiau, kad kuo mažiau būtų vadinamų tų technologinių vėžių. Nes mes irgi išbandėm tą technologiją savo ūkyje. Dabar turim tokią mintį ir tokius planus, kad važiuot po visas apskritis ir kiekvienoje apskrityje pademonstruot tą technologiją. Pas ūkininkus ūkyje ir sukviest lauko dienose ūkininkus, kad jie pamatytų ir kuo plačiau tą technologiją taikyt. Jeigu taikysim tokias technologinės, draugiškas aplinkai, aplinką tausojančias, tai aš manau, kad bus nauda visai Lietuvai, tuo pačiu ir ūkininkui, nes duos ekonominę naudą. Jie sutaupys trašas, geriau panaudos azotą ir, aišku, rodikliai bus ekonominiai žymiai didesni. Tai vienas yra svarbus dalykas, kad ūkininkas tręšdamas parūkštintoms rūtom nebereikia naudoti trašų turinčių sieros. Ūkininkas irgi toje vietoje sutaupo, irgi gaunasi kaip ir ekonominis rodiklis.